Važiavimus pristato šotas nuo pagirių after party, kad ryte galvoj nedūkstų. Ketvirtas klausimas, kurioje šaly labiausiai norėtum gyventi? Rusijoje. Seriozno. Kodėl ne Lenkijoje? Šiemnė, tai aš bardzo šiemnė. Ką, nepatinka tau tengi šilčiau galų galė? Gerai, ir Lenkijoje tinka. Bet labiausiai Rusijoje. Nu, Rusijoje irgi būtų šaunu, jo. Pati kalta. Eiktų savo kaip įdomiai. Penktas klausimas. Jeigu numirtum ir tektų reinkarnuotis, kas norėtum būti? Katė! Bet nebūtinai gyvūnas. Katė! Katė? Kokia katė? Ar raina, ar trispalvė? Ai, fantazija paju. Nu tai aš kai turėjau persų, ta savo monė. Nu tai tokia kaip monė, persų. Kuris persų tokia? Stora, tokia pukuota ir kur miega visą laiką. Aha. Ne, pasau. O jeigu negalėtum būti katė? Koks antras pasirinkimas? Vyru, tikrai norėčiau būti vyras. Vai, koks storas ir pukuotas? Ne, aš dirbčiau su kūnu. Nebūčiau storas. Ar su kūnais dirbčiau? Nu taip, būčiau režisierius, dirbčiau su kūnais. Jam, aš vis dar jam smagu, kad tu nepošlini gal iš tikrųjų, nes man visai tokia atgaiva šiek tiek. Jau pagalvoju. Galvoju, kad jau gal ir gerai. Tado. Gal ir gerai. Taip, toliau. Ko tau trūksta iki pilnos laimės? Gali būti kažkokia asmeninė savybė, daiktas, kas belikas? Aš labai norėčiau ištekėti. Ir turėti vaiką? Jo, gal, bet pradžiai gal šunį, katę ten turėtų. Tai ištekėt norėtų? Nu, vat norėčiau susirasti vyrą kažkokį, jau tokį, kad visam gyvenimui, tokia jau tikra, kad meilė būtų. Oi, nu, nu, kaip filmuose ten rodo, kur viens pas kitą bėga, jis iškeliauja į Australiją, aš palydžiu, bet tada sėdu į kitą lėktuvą ir keliauju pas jį. Ir aš sakau, Džošai, palauk. Kaip, nu, kaip sakai? Džošai. Džošas vardas turi būti, jo. Nu, Rusijoje po 10 metų gal bus tokio. Nu, koks nors jau tikrai užsienietis. Jo. Nu, nes lietuviai, nu, komplikuoti mano santykiai su lietuviais. O jeigu jis paskui gert pradėtų visi? Gert pradėtų? Nu, bet tu jį tipo mylėtum, sakytum, nu gers ant sir. Ant tik man kartais pareinai čia su kirviu, pastovėjai prie laus biški, bet gers žmogus mylo, šį mylo. Bet tai, norėtum, kad tai būtų, tokia vat iš meilės. Jeigu taip nutinka, tu taip nežinai, kad taip nutiks, bet nutinka. Jeigu jis gert pradėtų? A. Nu, tai čia... nu, jam tipo iš vaidmens nesigauna niekai išėjai. Tai ką, aš tada vešiu jį pas marozus. Kad išmuštų vaiką. Taip, tada jo, padėtų. O, trupužia, kokia gudri moteris. Nu. Lietuviai dabar visi greužia nagus, nes galvoja, blemba, kaip čia tu Džošo. Kodėl aš jos barė nepastebėjau? Kaip čia man dabar, nu? Kaip tu Džošo tap, nu? Kurį čia barą jinai vaikšto? Gudrai. Jo. Vertingiausia tavo savybė. Gal jautrumas? Kurio vietoj? Sieloje tikriausiai, širdyje. Puiku. Nu ir pabaigai. Prie jautriausiai. Čia žodžiu tavo, žodžiu, kaip tu manai, taškas G, tai mitas ar tikrovė? Mes su draugiam turėjom G taško komandą. Mes buvom keturiese. Tai čia... Radot ar ne? Jo komanda tikrai turėjo atrasti. Keturios mergos turi surasti. Tai mes neieškojom. Mes buvom tiesiog. G taškas? Gietaško komanda. O kokio veikloj, kas jūs buvo? Aktorės? Keturios? Gietaško komanda? Ne, tai mes čia mokykloj, mes siautėjom po mokykloj. Aha. Dar nežinau. O kelintoj klasėj? Nu, tai čia devintoj, dešimtoj. Nu, va. Pats laikas. Aštuntoj irgi. O tai atsakykite klausimą, mitas ar tikrovė? Tai čia tikrovė, nes mes buvom ta Gietaško komanda. Čia yra. Čia yra? Nu, nu, vis tau nepavyksta niekaip išgirsti to, ką norėtų. Susiplanavęs buvai, bet aš tau galvoju, aš galvoju, tai išgirstu. Aš išgirstu ir gerai. Ir saką, reikia sakyti. Važiavimus pristato šotas nuo pagirių after party, kad ryte galvoj nedūkstų.